Na kągi, ačiū visi, su jumis sveikinu Sveikmiškudis ir šį epizodą parodysiu aktyvų rufę, taipogi crayfish spotą, belai, tai va šiandieną, va viską reikia friction breaką nusimažinti, čia kabliukai, mažiukai, viskas podėliai maži, tai friction breaką pamiršau numažinti, camping lightą pasididam, tai va šiandieną esam 12 lygio šmelpėje, kai matot, ketvirtam, kurį atsirakinsit, štai, kliuvos ant trečios, gerai. Ok, nepaimė. Tai va, klipas yra 8 metrai šitam spote. Žiūrėjom 68-49 spoto koordinatėse. Kaip matote, čia yra visiškai prie pat spono, va štai. Yra tent, šmarketas ir kafe. Tai va, viskas labai arti, tai po gimat yra rufe kafe orderis, tai easy silveris. Ypač jeigu esat mažo lygio. Nu va, žuvis, gerai. Op, man reikia biškai friction breaką. Jau bus nerofliukas, dabar kaip man dar karšiukai, gerai, va. Tais naktis, turėtų prasidėti normaliai kipti jau. Rufliukai, tai va, šiaip pasaiko šitam spotė, žinokit, taipogi vėžių, crayfish. Tai irgi toksai neblogas spotas, visai jiem. Tai va, štai kuoja, gerai. Kupliukų šiaip, jeigu norit rufę, dėkit mažiausius, arba S2 mantro. Labiau, jeigu rufę norit, bet aš norėčiau šiaip ir vėžį pagaut. Nes žinot ir baitpišas, man taip, pavyzdžiui, yra gal baitas, bet taip galiu, ne trofėjus reikia, trofėjų turiu užsidaręs, ant pieces of fish pagavęs. Atsimu, dar buvo spotas vežiam ant žuvelės, tai tada ir užsidariau. Jo, štai čia turim karšį galbūt kokį, kuoja, ok. Bet pasėdėsim. Vis tiek, tai va, štai užsimetam, bam, krumos miškirės. Va, rufliukas, gerai, mažiai, kad 90 gramų. Galim užsimest, bam, užpidžiam, va, prisitraukiam. Tai va, žemėlpė šitas spotas yra čia, tai yra G6, yra pat pats spono. Štai kvimas ant trečios miškirės, to parodys visus setupus, taip toliau, ką šiandien naudosim. O, karšiukas vis tiek paimė. Gerai, tai va, čia klipas labai mažas, tai patogu tikrai sakyčiau. Tai va, žvėjom slupirik sistemą, rufai visiškai nėra skirtumo, kokią sistemą naudosit, svarelis 20 gramų molės spalvos, taipogi nėra visiškai skirtumo, kokį naudosit. 3,2 kilų podėlis, va, podėlį tai yra gan svarbu, nenaudokit daugiau negu 5-6 kilai, sakyčiau, rufai, nelabai gerai. Kuo mažiau kilų turi, tokius ir naudokit, tikrai to geriau bus. Kabliukas, jeigu rufai, S24 ir sliekas raudonas, red worm. Tai va, kabliukas ir nėra skirtumo, tiesiog nenaudokit didesnį negu S19. Bus kreką kažkokį turėjau. Jo, simetam, pam. Ant šitos va bandysim. Parufliaut labiau, ant šitų gal koks greifešas pastaikęs vienas kitas būtų visai neblogai pagal mane. Tai va, nu, trofejus greifeš eina nuo 200 gramų, kiek žinau. Tai va, čia yra S19 kabliukai uždėti, kai matot. Nėra didelė, bet... Bet rufiai jau tokie visai nemaži. Mato, aišku, ant pirmos miškirės, nes 19 pagavom tą rufę kol kas mūsų. Bet už tai pagrindinė turėtų čia markerį kipti, bet dabar va su tiems turėtų tada prasidėti pagrindinė rufė kipimas, neturėtų būtent tie karosai kojas kipti, ypač kojas. Tai va. Ir trofejus rufė eina nuo 140 gramų, būtegas yra 220 gramų, čia markeris eina nuo 70 gramų. Tai va. Štai va, su rufė. Rekordus nuėjo. Rufė, va, matot, plutegai, visi pagauti ir visi tokio pačio dydžio. Čia rodo vien žodžiu, kuris yra naujausias. Jo naujausias yra prieš mėnesį su biškiu pagautas. Gan senokai jau. Nu, nėra labai senai, bet nėra ir nesenai, kad būtų. Čia už žuvis buvo, ne žuvis, ok. Šiaip atrodo, lyg sulenkia, antros važiuokį turim. Kažką nedidelio, tai bus gal koks rufliukas, jop. 7-3 gramai. Stimėtam, va. Gerai, dar kibimą ant trečios turėjom, galim čia biškį camping lightų plačiau pasidėti. Galit ir su paprasu slieku, aišku, išpjot, bet geriausia būtų su red worm. Jeigu nerandat parduotuvį, pirkti toliau, galim nusipirkti šiupelį. Kupelį šiupelį ir su jo galima tikrai daug kažkas su red worm, aš pagrindinai net neperku, galima skaitaškai kasinėjai tiesiog prisikas aš jų daug. O, man kriketas super. Jo, red wormų turiu, dabar... Kiek čia turiu? 650 ir skaitykime, beig visi iškasti pas mane yra. Jo, nu pagrindė viskas iškasimo ir eina. Nes kasinėjant tiesiog labai daug gauni. Ir ypač kai dažnai kasinėjai, pavyzdžiui, kaip aš net bandau visas tas lervas, taip toliau gau tos visus dalykėlius. Tai visai nemažai sykasa.
Tai va, kol kas du rufliukai, bet buvo dabar tik su tema. Žiūrėsim, dabar turėtų daugiau pasigaut. Čia jau bus ne rufliukas, karasikas. Gerai. Užsimetam. Va. Prisizartinam. Gerai, štai trečios jau yra kažkas. Op, rufliukas. Nu va. 94 gramai. Nemažas šansas čia yra taipogi trofėjų pasigaut. Kai mat statistikos belai šito trofėjaus reikia. Naktynės lieka aš esu pagavęs. Ir aš atsimenu, bandydavau rufliuką trofą seniau užsidaryti ir niekaip nepagaudau. Paskui vieną naktį įsimečiau naktynės lieko. Ten nežinau, ir spotą kokį ranumą atradau, tiesiog mėtydamas vėgelėm. Ir atsimenu, 4 trofėjus pagavau jų per naktį. Tai buvo visai įdomiai. Netikėtai, čia žuvis, ne žuvis. Okay, taip atrodo valas neštas, tai galvoju. Kažkaip keistai. Ja, aš tai galim arbūzą greitai paužkast. Ir žiūrėsim. Tai va. Geriausias laikas trofėjai yra naktis, ypač trofėjam. Yra tai tokim ar vakare, ir dieną galit pagauti, dieną, aišku, mažesni kieps. Trofėjai nelabai. Geriausiai trofėjai tai yra alba ankstyvas rytas, naktis, vakaras. Tai va. Pat savo trofėjus irgi naktį pagavęs esu. Va, trečios miškerės kažką turim. Čia rufliukas, ne rufliukas, čia karšiukas. Mes karšiuko nenorim. Tai va, nuo turos ką tik kybo, bet aš nežinau, ar pakybo ar nepakybo. Ne. Pakybo, okei. Okay. Pasizūminam tada. Prisitraukiam, tai yra, nepasizūminam. Ir žiūrėjom toliau, žiūrėsim, kad čia dar vieną pagalbą. Dar rufliukų mat pasitaikė. Per 10 minučių turim 4-6, bet nu, čia būtų kabliukai visi 24, tai manau, kokių 15 būtume tikrai turėję, nes taip rufliuką pagauti čia visiškai nėra ką veikti. Tai va. Bet kai gaudom su tais kabliukais didesniais, tai dėl to. Taip, bet aš pabandau dar vis greip, aš kokį pagaut, žinot, bet jeigu norit vieną rufę, tai dėka didelį, nedidelį mažą kablį, kuo mažesnį. Tai va. Štai, čia rufliukas bus tikriausiai. Jo. Ok, nu, apie 6 gramai. Gerai. Man pirmos yra. An antros yra taipogi. Koks mažiukas pakyba. Gerai, va, štai čia turim. Pogi rufliuką. Štai išsimetam vėl. Tam, bam. Nu va. Tai neblogai. Vartas va, rufle, sakau, rufliukai. Lietuviškai švartus pūgžliai. Kimba visai neblogai. Va, štai toksai spotukas. Šia, aišku, biški. Šitą meškerį kažkaip atrodo, na, mat, vis atsistoju ant šito vakajako. Bet ką darysi? Jo, vienu žodžiu, buvo kafe orderis. Mat, 5 reikia, tai jau galim šiaip ir prisiduot. Kai mat, čia šiaip galima sakyti, man ratus vieną tik tai pagavom. Mažesnį negu 4. Jo, tas visai neblogas dalykas, sakyčiau, yra. Tai va, ir pagal mane, tai čia jeigu belai gaudot, pavyzdžiui, dieną, ryte, kokius kiršlius, upėtokius, šapalus tikrai gali gerai siliorą pasdaryti, kai nakties ateina ten va šitų žuvų. O, 119 gramų. Nes dar šiaip gaunat vien ne tik iš kafe orderių, bet ir šiaip tiesiog pridavo žuvių. Čia karšiukas galėjo būdavo brimčikas, ne brimčikas, brimčiką pagal. Rafliukas galėjo būti. Tai va. Nu, bet ką darysi. Svarbu kibimas yra, kliovas superinis, marufė. Gerai, pasiduodam 5. 39 silverio, va, kai matot. Va, žiūrėk, kad dar karšio reikia. Vieną turiu. Dar du sugaučiu ir viskas galėčiau jau priduoti. Būtų visai neblogai. Jo, bet fish market'e nuėjus, va. Nu, čia šitą neskaičiuokim, čia buvo ant spinningo. Nu, va, 13 minučių dar uždirbom 28 silverio. Bet matot, tų didesnių kabliukų kimba didesnės rufė. Matot, dydis rufių. Koks yra by weight. Va, kafe dar pridavom, va, 5, tai sakyčiau, tikrai neblogai, va, dar turim užkybusi vieną. Jeigu esat mažo lygą, tikrai pasibandyk iš šito spotą. Silverio su rufėm tikrai galima pasidaryti, bet aišku, jis tik tai kimba naktį, ankstyvą rytą, nu, dar vakare. Tai va, taip, tai dieną nepaturiu gaudyti, gerai, kad spiningaut, kad ir kuojas kokias gaudyti, nu, žodžiu, kas nors kitas rušis, tai va. O taip, tai šitam bus, tai bus kaip ir tiek, va, štai čia, kai darome žuveliokas, kažkas nedidelio užkybo, ar antros va yra. Tai va, gali prisijungti Discordą, nu, ar tai yra prašymė po video, gali prisijungti Russian Fishing 4 grupę,
Taipogi Discord yra skurtas kanalas padimo anketos, nes pildė anketą, galėsit pakliūt. Tai va, nepamirštum spausti like, subscribe mygtuko. Ačiū, kad žiūrėjot ir sutiksim kitam epizodui. Iki.